Nors įvykiai Vilniuje jau baigėsi, bet Lietuvos krepšinio lygos vakaras dar tikrai ne. Leiskite jūs pakviesti į Telšius, į Telšių areną, kur jau Zanavičius siūlo užtvarą. Inglišas atgal Zanavičiu, gali tikrai pataikyti iš toli Tomas Zanavičius ir čia tai rodo. Sabeckis, Ir jo, aišku, vaidmuo iškritus dabar Giedrius Staniuliui irgi. Prie Sabeckio 2-2 su Vanderlistu, atmestas kamuolys Briunkiai. Ką jūs Briunkė? Metimas netaiklus pavelka į makamulį. Tai labai, labai paprastai viskas. Čionsi Kolinsas. Pats iki galo, 2 taškai su pražanga. Mes čia atrodo, galėjo palaikyti. Ilgai išsitęsusi Neptūno ataka, Dešiūras Bui, čia jau gauna improvizuoti ir tą daro labai sėkmingai, tai klausmeti. Liko prie jo Gailius ir čia išlysta, atrodo, kamuolys iš rankų Kolinsui. Neptūnas greitajame puolime, Janavičius ir čia Radvilas Knyžys. Aikštelėje gauna kamuolių. O čia taškai labai reikalingi, Mažeikučius tokį metimą iš kiek tolėliau pasirinko. Pataikyt nepavyko, o Gailius kitoje aikštelės pusėje vėl išveda Neptūno žiūrovas, tiesa nepataiko Gailius. Ir labai ir tik klaidos, buvo Briunkė, bet čia viskas baigėsi gerai, Mažeikiams. Šarai, žinau, kad ir pats turi savo spintoje drabužių. Iš ten kaip tau kokybė, kaip tau tie dizainai? Nemeluosiu mėgs. Reikės kitiems žaidėjams kompensuoti šitas netektis, kol kas tos kompensacijos ne pačios sėkmingiausios, o čia Tomas Danavičius. Inglišas naudojasi Zdanavičiaus užtvarą, vėluoja pavelką ir dar vienas tankės tritaškis. Geriausias formas, bet tai jo patirtis, žinojimas, kur atsidurti, laiku ir vietoje, leidžia jam rinkti taškus. Pats jį persivaro į kitą aikštelės pusę ir pameta čia kamuolį Sabeckis ir dar pažeidžia taisyklės. Labai nesėkmingas Sabeckio atkarpa, techninės gestas parodytas. Pavelka pakeltas nuo suolo, vėl jo ir Vanderlisto atvyko, vėl Vanderlistas bando laimę iš toli ir vėl pataiko Džeronas. Patingai visą keičiantis gynyboje tikrai yra labai svarbu pamatyti tą... Pagrindinių žmonių Mažeikių komandoje. Taip. Keliaidosi po krepčių Inglišas. Pats užbaiginėja ataką, jo metimas iš toli, 3 taškai. Komandos gerbėjai pergalę paskutinį kartą matė balandžio 6 dieną. Tai buvo senokai. Ką jūs Briunkė? Dynės ir to užtenka, kad jie pirmautų 10 taškų, likus minutį 40. Nuo Beručkos atsitraukės, Žeidžiai Inglišas čia parizikavo. Paskutinę minutę tiksim. Čia Mažeikiam bus didelė šventė pelnint. Yra surinkama tas... Savo pirmąją pergalę bandys pasiekti rytoj, dvikovoj su Jonava. Didžiui Feneriui kažkoks tai fantastinis epizodas ir čia emocijos, kurių senokai nematėm iš Mažeikių komandos pusės. 107-96, jie įsirašo pirmąją savo šio sezono pergalę.